Sveiki, parodysiu savo namų darbo patobulinimus, Price Plans, kurie buvo skirti asmenisis teorijų pagrindų namų darbams. Taigi, yra du projektai, Nedvinsui ir skirtas VTK. Tai parodysiu, kaip reikia dirbti su VTK projektu. Parsisinčiam. Atsidarom, kur mes jį parsisintėm. Išekstraktinam. Nukopijuojam jį. VTK applications. Čia senas. Įklijuojam jį. Pasileidžiam VTK. Taigi, mūsų projektas pasileido ir dabar parodysiu, kokius yra šio namų darbo papildymo galimybės. Taigi, uždarom savo tą. Taigi, kai paspaudžiate Vault, šis projektas yra nuskopijuojamas į vartotojo home direktoriją. Vartotojo vardas, jie 2 MVTK, 252, application čia. Price Plans, res. Atsidarom su savo teksto editorium. Taigi, pridėsim dabar naują operatorių. Naujas skopijuokim kurio nors operatoriaus planus. Pridėsim 2 tik tai. Ir čia, kadangi yra 6 operatorius, tai mums reikia pakeisti skaičiukus. Taip, saugom. Spaudžiam vėl. Vault. Red. Next. Plans. Ir taigi atsirado mūsų prirašytas naujas operatorius. Matote, naujas operatorius. Taigi pasižiūrėjom. Pasividuje. €9, €18. €9, €18. Taip. Galim pakeisti dar, kad įsitikint, kad tikrai veikia mėnesinį mokestį, kokį 17 litų, kokį 10. Galim užvadinti naujas 17. Čia planas 10. Išsaugom. Vėl spaudžiam Vault, Run. Naujas operatorius. Matote, pasikeitė tie visi mūsų pakeisti į naują 17 planą padidinimas ir planas 10. Ir mėnesinis mokestis 17, kaip ir čia varšiu 17. Taigi, ištrinti operatorių galime irgi. Ištrinam, vėl spaudžiam Save, vėl spaudžiam Vault, Run. Ir matote, mūsų to naujo operatoriaus nėra, nes mes jį jau ištrinėme. Taigi tiek apie mūsų pakeitimus.